Kartą buvo agurkiukas, lyg mažytis žmogeliukas, į tėtį ir mamą labai panašus, toks pat žaliaodis, gražus. Agurkėlį, agurkėlį, negi tamsų pašalėlį. Bijoki pelės, uodegytę tau nuės, uodegytę tau Bijoki pelės, uodegytę tau nuės. Oi, siaubas. Dėkoju. Lik sveika. Aš žaliasis agurkėlis, nebaisus man vandenėlis, nebijau stogų smailių, o tik tai piktų pelių. Kasgi ta? Kogi tu verki mažiau? Aš ir pats neišvydau, kaip iškia pasiklydau. Gėda verki, oi gėda, mielasis. Mes tavo namus tuoj atrasim. Dėkoju tavo agurkėlį. Skubėk iš čia, skubėk greičiau, ten šuo baisus, aš pats mačiau. Atbėga nuo virvės nutrūkęs ir drasko visus lyg padūkęs. Ai! Kogi tu nebėgi? Sudraskyt galiu. Aš tavęs nebijau. Aš bijau tik pelių. Tuomet žinai ką? Ką žaiskime? Nežaisiu, tu esi padaužas, Markus. Kam tu skriaudi kačiukus? Argi skriaudžiu? Aš juk žaidžiu. Gal kartu mes pažaiskime? Pareik, nepagaus. Ne, oi ne. Priimkit mane. Gerai, pasivyk. Bėkim į mano būdą. Negaliu. Namuose manęs laukia mama. Paskubėk agurkėlį, kol nelieja lietus. Viso gero. Čia pilkasis vagišių. Tas pilkasis vagišius tai buvo pelė. Iš daržo tu ją išvijai. Pelė? Aš nemaniau, kad pelę iš daržo išvijau.